4-3-6 patelė. Vyksta varžybos. km. Čelnikas. 9. etapas. Grįžo pirmas paukštis. Labai pavargus patelė. 3 metų. Oi, kaip jinai čia. Išvargus. Tai va, 9. etapas jo. 700 km. O turim... 8 pirmą paukštį, 19:49:57, 4-3-6. Nu, dar taip nemačiau, kad jis varžybų toks išvargęs paukštis grįžtų. Aha, leido 6:00 ryte Čelnikas.